Kas, sveiki visi. Pagaliau atvykau prie upės, jau kokius 3 mėnesius jau čia nebuvau. Dėl pastovaus lietaus ir žiauriai džiaugiuosi. Rankose šiandien naujas kotas. Noriu išmėginti spiningiuką naują. Turiu daug masalų įsidėjęs, dabar įsidėjau koralinę sistemėlę, pamėčiau šiek tiek. Voblerių turiu įsidėjęs su kriukiu ir visokio kitokio velnio, žodžiu. Mėginsiu, testuosiu naują spiningiuką ir mėginsiu suliot ešerį ir vėl ešerį. Ką, šitoj upėj, kiek žinau, yra galingo ešerių. Nežinau, daug mažai jų, ar čia vienas kitas, tiesiog ne. Mėginsim, žvejosim, mėginsim pagaut ir žiauriai, žiauriai daug žvejų. Čia nesitikėjau tiek rasti, atvažiavau dar tamsų buvo, tai visur vien švieselės, net per naktį krūvo žvejų sėdė. Nors pievas apšalusios, nežinau koks, plius vienas gal tik šilumos, krūvos žvejų. Net vietos realiai nėra, kur vaikščiai čia man su spiningu mėtė, tai tokia atkarpa pabukas varo daug gražią. Dugnas lygus gražus čia, Karolinas stimėlė labai gerai. Mėtosi švyras ir, na, kiek didesnių akmenų pilna, bet dugnas šiaip gražus, tikrai neturėtų kažkas kabintis. Juot, daug nešnekėsiu. Pamėčiu Karolinas, dabar užsikėsiu voblį ir kažkokį pamėginsiu. Žiūrėsiu, kai dirba, na ir tikiuosi pagausiu ešerį. Ką, tas meningiuką taktikas ir visi kitai šiek vėliau. Reikia pagal žuvį, varom. Ką užsidėjau dabar? Jauzūri elminau, sunkinta, skęstantis, greitai skęstantis, nes gylio ten ganėtinai kokie 2 metrai jaučiu kitoj pusėj. Ir metimo atstumas nemažas. Todėl reikia kažką sunkesnio, ten yra toliau, mato duobė, ten didžiulė, bet ten ant tiek daug žvėjų sėdi, kad nėra visiškai vietas įsistot. Na ką, dedu savo patį geriausią voblerį visų laikų. Rapalą turi jį gal apie 10 metų. Ir dar nesupradęs. Sikiuosi ir neprarasiu. Žiauriai geras vobleriukas. Suspendint galima, nu, nerealus. Angliai šiaip dar su jo nemėčiau. Irgi vasarą atsivežiau. Bet Lietuvoj begalės dėkų manis įpadaunojęs. Na čia tikiuosi. Tikiuosi realiai ešerio. Yra lydeka. Tikiuosi nenukas pavadėlio. O dieve. O, tikiuosi nenukas. Kuo greičiau užtrauk. Mačiau, atsivijo. Peršoka ir smogė, bet iš toli žiauriai atvarė. Bus pusantro kokia. Geras. O, gerai, kad replės pasiėmė didelės. Na ką, paleiskim atgal. Ai, metu į vandenį, nes nėra kaip kitai paleisti. Geras. Nes vis dėlto aš ir jau atvažiavau gaudyti.
Paudėlį iškart pritrumpinau, nes perbraukius jautėsi, kad pažeistas stipriai. O ne, į dugną kažkur, tik ne tai. O ne, tik ne mano masaliukas. O dieve, ten milžiniškas pagalys. Ką, liūdno žinios, pradau tą savo gerą ištikimą į voblerį, ant kurio deką pagau. Liūdėsiu dabar kurį laiką, nes jis man realiai pats geriausias su laiku vobleris, tai net neįsivaizduoju, ar gamina dabar tokį modeliuką ir tokį spalvinimą, ko gero nebe. Užsikroviau Zimeną baltą, paprastą galvutę, 8 gramų. Pažiūrėsim, kad aš rėt slieps, nors, na, vietelė tai nebloga. Vanduo toks sukasi, pristojas ir gylio šiek tiek yra, bet labai daug tokių net neatminuo, tokių net plytų, kvadratinių, kažkokių luitų, ten aš nežinau, ir visur palei pakrantį taip pain yra, kažkokie, nežinau, kažkokie nesąmonė primėtyta, tai na tikiuosi neprarasiu greit šito masalo. Ir realiai noriu ešerį pagauti, ne lydeką, tai pažiūrėsim, pamėginsiu pagal kas padrožtą nešerių, o po to pažiūrėsim, turiu išmėginti ir daugiau vobleriukų, kiek didesnių dydžio, gal 10 cm lygtais. Kai žiauriai faini, irgi lydekiniai vobleriai puikiai šitam kuotui tiks. Na ką, dabar reikia pamėginti siviliotą ešerį. Varom. Užsidedu pamėginti kažką agresyvesnio, didesnio. Čia yra kažkira Lucky Jonas 10 cm. Nu, lindekų mėginsiu, tai užsidėjau kuiklinką, žymiai galingesnį. Fainas masaliukas. Ir galima patvičinti, pauzytės padaryti. Super. Svarbiausia, neužkabin dabar niekur. Ir nepalikti. Sirk žiauriai fainas masalas. Toks natūralis spalvytė. Vanduo ganėtinai švarus čia. Tai natūralumas turėtų paveikti. Ok, tuo Lucky Jono darbas nepatiko sroviai. Užsidėjau dabar, net nežinau kas čia. Rapaliukas. Baltas vobleriukas. Pirmins gal dėjus ar kažką. Plunksnelė gale, kas man labai patinka. Ir dydis tikrai labai tinkamas ešeriam. Va, fainai toks perlas palvytė žaidžia. Ir gražiai pauzytės galima daryti. Ir jau šitam galima ir pasmugiuot. Nesisuka. Ratu kaip Lucky Jonas. Šiaip tai Lucky Jono nebent stovinčio vandenį galimėtų jau šitam patampyt, bet ant sravytės čia jau ne kažką. Na ką, dedam popieriuką. Ai, tu savo, kaip seniai naudojau tokį daiktą. Pamėginam. O gal paisa, ne? Būtų visai nieko. Taip seniai turėjau kibimam popieriaus. Gal popieriaus nenaudojau, naudojau tas varlytės. Šiauriai būtų smagu sugauti kibimą tokį. Čia vietos tikrai neblogas popierius, sakyčiau. Siek prie kranto apie 1.5 metro, ten daug nėra to gylio. Ir žiauriai daug kliuvinių. Tikrai lydeką, manau, pakiltų. Žiūrėt metas, manau, reiktų spiningiuką, mano naują. Nusipirkau ekspromtu, visiškai, kaip sakau, netikėtai. Pirkau Facebook market. Tiesiog kartais nuo karto iššoksiu, pažiūriu įrankį, kokį yra. Pirkau padėvėtą, bet buvo parašyta 2 kartus naudotas, realiai idealios būklės. Sudarėjau už 30 svarų, naujas kainuoja kažkur
55-65 svarų, taip kaina šokinė akcija be akcijos ir jo, nuvarėjau, apžiūrėjau, ledas realiai, nei įbražimo, nieko, visiškai nuliovas, kaip sakant, kotas. Žiauriai fainas. Realiai lygiai tą patį serę, kai mano tas 7 gramai kotas Black Savage. Ir žiauriai smagus pakalkas. Išmėginau mėtyt gumas, išmėginau mėtyt voblerius, sukriukės ir poperį netgi pamėčiau. Viskas tikrai puikiai dirba. Greitos akcijos kotas 5 gramai 20 gramų gramatūra, 2,28 ilgis, metimas aišku žymiai ilgesnis negu su mano buvo. Tai va, ir užpildo žiauriai gerai mano tą tarpą tokį turėtą, nes turėjau 7 gramų ir turėjau 15,45, tai va tam tarpe na, iki 10 cm vobleriukam tikrai nieko neturėjau, tai puikiai pasitarnau slidekų žvybai, nedideliais masalais, ešerių džiginimui. Manau, tik, na, ešerių džiginimui kaip ir neskirtas, bet tikrai bus žymiai geriau negu 7 gramų, kur turėjau, tai tikrai. Tai va, na, jis kam dar, gumoms skirtas bus iki 10, irgi maždaug CM 5-4 gramai galvakablis. Nu, apkrovimas iki 20 tikrai galima jį apkrauti laisvai, nes greitos akcijos tikrai jis neperlengsta. Tik vobleriukų nedėčiau, jeigu giliai nerintis giluminį voblerį, nes didelis liežuvėlis per daug jau užlenks kotą ir neliks ko gero rezervo pakirtimui, tai šitoj vietoj ne, o negiliai nerintis iki metrų vobleriai, kaip šiandien mėčiau, suspendiniai tokie, tai viskas ok, žiauriai fainiai mėtėsi. Tai va, kas dar čia apie jį? Nieko čia labai mandrų nėra. Bet žiauriai fainiai, džiaugiuosi. Dabar kaip ir jau užpildžiau, beveik užpildžiau savo spiningiukų visą seriją, dar tik vieno trūksta, esu lai iki 3 gramų, ko gero norėčiau. Ir bus viskas. Persidėjau ninzę, 2,500, didesnios tikrai nereikia rytės, kaip tik rytė realiai tokia dydžio. Pasidarbavo gerai. Žiauriai fainai, masalų šiam prisidėjau daug. Daug išbandžiau, dabar eisiu atgal ir mėginsiu lydekas gaudyti. Nors dabar jau pietus, realiai 12 valandų, saulė pakilo gerai spigna, nors gal lydeko, jeigu kibo, gal bus ir aktyvas, nežinau. Gali būti, aišku, pauzė tokia pietų ir nieks nekip, bet nueisiu atgal ir atgal, kur padėjau tenai tokios duobės gražios, tikiuosi apmažėjo žvejų, nes diena daug kas išeina, tai pamėginsiu be abejo vėl tenai ešerių pagaut. Pamėginsiu kuojų pagaut. Jeigu pagausiu kuojų, bus be abejo dar įdomiau. Net nebijau, jeigu bus aktyvės kuojas, kad pagaus ant spiningo. Bet, na, jeigu neaktyvės, vidurys dienos gali ir nieko nekip, nu žiūrėsim. Bet kuojų pamėginsiu pagaut ir dabar pakeleidamas vien lydekas mėginsiu gaudyt ir žiūrėsim, kaip seksis. Tai va. Oi, viską prisidėjau, netgi va, sukriukė atskirai dėžutė pasikabinau, va tokia, tumšt, kaba man. Daug sukriukų, daug masalų, visko, daug. Tiesiog šiandien norėjau išbandyti spiningiuką, ką ir padariau. Dar iki galo daugiau išmėginsiu. Kas laukėt feederio, tai gera naujiena, kad feederį jau nusipirkau ir turėtų gal, manau, per savaitę kokią ateiti iš Lietuvos, tai bus feederio, bus tikrai feederio. Rytoj beje važiuosiu su feederiu pasidėti, pažiūrėt. Irgi tokia įdomia šeriklėlė mėginsiu, kurios tokia labai panašia mėginau, bet nelygi tokia pat kaip ir toj mėginsiu, tai bus irgi, manau, įdomu pasižiūrėti, kam įdomus feederis. Tai va. Tingi dabar atgal eiti ir žiauriai teštas, nors nelijo 4 gal dienas, bet nu, visur teštos, tešlinės, batai žiauriai gražus. Kaip smyka vieną koją, kaip sėl tokia užsikabinau jau ir nu, spigliuoti krūmai, kaip kokie rožių krūmai, ten gervagės gal kas. Užsikabinau ir nepaleido, kaip ir tau. Žiauriai. Žvejų žiauriai daug, su vieno paskutiniu va pašneikiau, kur lydekas sako, ten mes pagausim, ir pagavau. Tai jo, ir pagavo sakė lašišą, nes ne ant slieko. Ant slieko. Su dugnyne. Bet visi masiškai žvejo lydekas žiauriai, tai dabar man žiauriai azartas realiai lydekinius vobleriukus šitos nedidelius pamėtyt, nes nu, masiškai žvejo lydekas, tai siūlo visiems pamėginti realiai atvaryt, kas netoli gyvena, tai Prestonas. Kažkada jau mečiau nuorą, nu dar mesiu. Prestone Upper Ripple tikrai fainai, tik aišku nedysit namo lydekų, nes
kiek sustikau visus žiauriai kultūringi, visi žvėjai, visi šneka, visi nori bendrauja, ten net žinai, kaip anglai užšnekinti, tai net negali paleisti jisai. Nuotraukas iškart ištraukia telefoną, nuotraukas aprodo viską, garo čia pabazarinė, viskas tvarkoja, viskas gražiai. Tai vat. Na ką, reikia judėti atgal. Mėginsiu kelias dobelės patikrinti gilesnės. Nelabai čia ir buvo tų dobelė, atrodo, vat. Gražu dobė bus kažkokia, ne? Tipo ramu, viskas faini, bet, nu, gylio nėra. Nėra arba kažkokia nesąmonė, privirtė kabinas ir... Tu, pakal kas tik tą voblerį pradau, tik tai vieną. Aišku, jau žiauriai gaila. Reikės pažiūrėti internetą, jeigu yra toks, būtinai nuspirsiu, bet labai labai abejoju, čia gal koks repas, x-repas. Ne x-repas. Net nežinau. Žodžiu. Oi, einu atgal, pamėginkim pagauti lydeką. Ir gale toj dobėjai pamėginsim visokių bairių, prikolų ir tikiuosi bus linksma. Bar. Ką, jau pavėsius toks. Galima padaryti ir sekliai porą metimų. Pavėsi, gali ir sekliau sėdėti. O! Oh! Oh shit, sorry mate. I think I hooked your line. Pagrįžau į pradinį tašką. Pamėginsiu vėl Karolina. Žalia zimena. Pamėginsiu vėl ešerį pagauti. Paskutinė vietelė. Bet čia pati prašiausia vieta pagal visus. Tai čia vanduo daugiausiai užkyla per potvynius iš jūros. Yra čia kiek surus vanduo. Daug gylio. Smirda labai nuo čia. Smirda vanduo ir nežinau, kas daugiau čia. Sakė, čia lydekų nėra va šitoje vietoje. Norėčiau bent jau ešerį. Dar 3 metimus padarau ir varysiu. Jei neužkips, pačios kaltos. Ai, nebemės. Na ką, brangiai, žyvą baigiau. Rezultatas mano šiandien labai geras, nes realiai jaučiu su kas antrų žvėjų šnekėjau, sustojęs ir vienas nematė, kad kas nors pagautų lydeką, o lydeką žiojo minimum kaip pusę žvėjų. Ir spiningautai vieną sutikau. Tai vieną nedidelę šriuką pagavau ir viskas. O aš vieną lydeką ir visai nebloga, tai... Bet pradau masalą, tai tuom ir pasiguosiu vėl trečią kartą, ne? Ir... Nežinau. Dar tai tikrai norėčiau sugrįžti, pamėginti dar gal ešerį pagauti, bet... Negarantuotas, bet būtų įdomu, nes, nu... Sako, yra čia, kiek šneikiau, oi, čia šerių didelių, oi, kiek yra. O jezu, tai kažkodėl nepagavau, nežinau. Oras buvo realiai tikrai geras, tik kad naktis labai šalta. Naktis buvo, kiek čia man, tik tai 20 minučių kelio nuo mano namų ir prie mano namų buvo, kai išvažyvau, buvo plus 4, man atrodo, gal net ir plus 5, ne, plus 4 buvo. O čia atvažiavau, čia viskas apšalė, tai čia kaip nulis buvo, minus 1, nulis buvo, tai ant kiek skirtumas, va, netoli atrodo namų ir koks didžiulis skirtumas. Na, svarbu šitą savome iškrytę, labai patenkintas. Dirba taip, kaip ir tikėjausi realiai, visi mas laikrodis mėčiau tiko ir dirbo, todėl patenkintas pirkiniu. Tai vat. Ok, na ką, laukiu rytoj su fidriukų žvejybą, tikiuosi oras nebus toks šaltas ryte, ne, ryte net nevažiuosiu iš vis kelti šaltą, važiuosiu, atsikelsiu kokį 11-12, jau čia išvažiuosiu, pažiuosiu 3-4 valandas ir bus fainai. Tai vat, na ką, šiandien tiek,
like, subscribe ir prenumeruok. Ir susitiksim kitą kartą. Iki.